Audrys, o jūs žinot, kad vakarų Lietuvoj bastosi meška? Girdėjau, skaičiau, tiesą pasakius, pats norėčiau gyvai pamatyti, bet nu, per saugų tokį atstumą kaip jumis. Nepavyks. Naujausi reitingai rodo, kad šita meška toj pat greitai toj vat spruks iš Lietuvos. Prie ko čia partijų reitingai? Socialdemokratai populiarėja. Reiškia, kad atgims medžiotojų būreliai. O gamtoje visada yra pusiausvyra. Jei pradeda dominuoti medžiotojai, meškos traukiasi. Labadiena, aš esu dzūkas žurnalistas Romas Sadauskas, būtent ta eilės tvarka. Pirmiausiai aš dzūkas, tada žurnalistas ir jau tada Romas Sadauskas. Pradedame laidą Dzūkų žinios. Akilesnis žiūrovas jau tikriausiai pastebėjo, kad mes visai ne Dzūkijoje. Nes Dzūkijoje, va šitas medis, matot, va šitas medis auga pakrypęs truputį kitaip ir neturi va tos šakelės. Taip, esame vakarų Lietuvoje, Šilutės apylinkėse, nes čia jau nesykį pastebėta meška. Bet prieš tai svarbiausia informacija iš Dzūkijos. Grybų dar nelabai yra, viena kita voveruška, bet žemogų kiek. Stop, Romai! Nereikia apie tas uogas, nei pradžioj, nei pabaigoj. Eik iš karto prie temos ir no, trumpai, aiškiai pristatyk svečią. Kur tas mūsų svečias dabar yra? Labą dieną. Sveiki. Ne. Tupkit. Tai čia... Action! Čia jūs ta meška, kur žmonės matė Klaipėdos ir Šilutės rajonuose? Aš. Veini saka meška, kiti saka lukys, šiaip man varciai Bernardas. Bernardas. Ir jūs buvote tose nuotraukose, kurias žmonės užfiksavo Šilutės ir Klaipėdos rajonuose? Nu taip. Būna, nu aš kur nors. Palei pamiškį važiavau ant mašinės, ant plentų stovų, atsidaro langus, paveikslau, fotografuoju. Arba einu tep kur nors miške irgi tą keliu, vėl išlendu, jau su tą savo mobiliakas iškart, fotografuoju, lendu, čerškint, piškint. Nes aš nekoks radžis, nes aš nekoks prezidents. Gal koks tik esu išėjęs, nesušukavusiu kailiu, nu žina, vis tik, nesiprausius, duntų nesivalis, kon tik atsibodis. Privatomą prašyčiau bėžti. Sakykite, ką jūs veikite vakarų Lietuvos miškuose? Žemogis renku. Man ir laba skane žemogis. Mun šiaip miški laba patinka. Dabar va gera dar palin. Tai vesėm grybų rinkti. Bet čia problema atsiranda. Grybautojai nerimauja, kad miškuose meška bastosi. Nu, ku čia nerimauti, aš nelabai suprantu. Kiek aš tų grybų suvalgysiu? Dagi... Visi jums užteks. Galite atidrosę grybauti. Bet tai grybautojai nerimauja, kad meška gali juos užpulti. Aš? Ar aš koks huligans esu? Kaip jūs taip drįstat atsakyti? Jeigu kuo ir reiks saugotis miškį, tai tik žmonių. Mum vaikystė, žina kas jį buvo? Aš kada buvau mažus su mamai, su tėti meškų trubelėje gyvenuom, vien tik išėjom žemogį pasirinkti. Parenam į truobą. Į vienam žiūram, dubinelėje, tėvą, košį, vien šaukštis išvalgyti, nes buvo per karštą. Mamas košį irgi vien šaukštis išvalgyti, nes buvo va, per šaltą. Vumona košį visą suvalgyti. Tai kas čia huligans? Įtariate, kad čia žmonių darbas? Ne, nu va kas kits, tai čia dar ne viskas. Mes nenami mėgtamui, žiūr, mon lovelį sujaukta, mams tėčiaus lovelį sujaukta, mėgti kažkuit, blundinį, mergai, tėtis tik tas. Užreumuoji, kamuovi laukon, iš kart, paraziti. Sakykit, Bernardai, o ką jūs čia veikite Lietuvos miškuose, kaip čia atsiradote? Iš kur čia, iš Latvijos. Mat, aš ten vis vaikystę augau. Te toks latvis mon meškioks, meškins, mamyti žemaitį, mešką. Tai aš iš mamos žemaitišką išmokau šnekėti. Tai dabar bandau čia susigražinti savo palikėjimą, susigražinti senusius medžioklis plotus.
Mami, žemaitiškai, sakau, išmokymasi, numu žemaitiškai šnekėdavom vis laiką. Tai taip, žemaitiškai su mamyte kalbėdamas ir atradote tos protėvių medžioklės plotus? Jo. Bet dar, mata, ribų nesu nusistatysi, kur čia teimon medžioklės plotą. Anksčiau turėjau kompasą, buvo dėdi iš Kanadas atsiuntis, grizlis, dėdi grizlis. Tai su anau vakščiodavau, labai patogiai būdavau, bet paskiau pamečiau kažkur. Pležų kažkur tenas. Tai dabar pagal auslį ten bastyteis. Tai ar pasiliksite pas mus Lietuvoje? Sako, kad Lietuvoje nepakankamai tankus ir dideli miškai meškoms. Nu, man čia patinka iš tikrųjų. Žinai, kaip sako, žmogus ketras būn labai daug gamtuo sulaukė. O aš kadangi vis arčiau žmonių, tai sužmogėjau. Tai gal ir žiemoti pasiliksite čia Lietuvoje, susirasite kokį guolį? Nežinau, nenoriu aš guolį. Aš jeigu tep jau pasileik, tai norėčiau pasistatyti meškos trubėlį, normalį, šilaikišką, su terasuom, su tep kaip tur būti. Bet dabar medžiagas labai brangi statybos, tai nežinau, kam darysiu. Bernardai, sakykite, gal ir daugiau Lietuvoje lokių atsiras, gal ir jūs kokią patelę parsivesit? Aišku, norėčiau sukurti čia Lietuvo tokį tradicinį lokių šeimą. Bet kas svakus pažiūrės, kas su lokiukas bus, artimiausias daržėlis ir Latvijoje, tai čia neprivakščiuosi. Tai dabar kol kas gerai vienam. Vakščiuoju, renku augytis, turu hobį, užsiemu bitininkystį, avilių aišku netaru, bet... Huobitor. Bernardai, tai duokite patarimą žmonėms, ką daryti, jeigu miške sutiktų jūs? Nekit artyn pirmiausia, nekalbinkit ir nelyskit į akis. Nes jūs, lokiai, nemėgstat dėmesio. Nes mes, lokė, esam žemaitė, dėl to nemėgstam dėmesio. O pats iš kur esi ką, nes bežkite tokių kažkokių... Akcentelį šneki, lygu nevietinis būtum, ne visų žodžių suprantu. Iš Dzūkijos. Iš Dzūkijos, ne? O kas ten gerai ir... Jo, miškai, žemogi daug. Tikra. Labą žemogis mėgstu. Reiktam apsilankyti. Klausyk, katron čia pusėti. Nu, šiaip tai mes galim pavežti, vis tiek į tą pačią pusę važiuojam. Ne, žinokite, manai mamyti mokė vaikystėje, kad nelipki svetimas mašinas, tai žmonės gal paskiau tave ir į zoologiją į suodą nuvežti. Tai aš geriau peškom, lepeškom, enai nuėsiu. Tik mums pasakykit į kurį. Nu tai tada ten. Tada dėkau. Pasimatysim Dzūkijoje. Prie augų ir grybų. Ką prisidirbau. Iki, ačiū. Nu iki. Gero kelio jums. Na, žiūrėj, jūs bet suvokit, koks netikėtas netikėtumas nutiko ant Lietuvos. Jeigu jūs apie tai, kad Kano krepšinio rinktinės atkabino Darius Maskoliūnas, tai čia nėra jokio netikėtumo. Prie ko šitas jūsų krepšinis? Jūs nepainiokit uranio žinio kamalgio su raudona rožė. Jūs žinokite, kad po tunto metų socialdemokratų partija pagaliau iškopė į antrą reitingų vietą. A, taip, sociologas šitas Vladas Gaidys sakė, kad net nepamena, kada buvo toksai rezultatas. Net ir gerbiami konservatoriai nebepamena, kada jie buvo nukritę iki trečios vietos. Arba nebepamena, arba nebenori prisiminti. Prisiminti. Bet vis tiek gerbiamas Sūrskis su pačiu turime taip padiskutuoti priežastis dėl tokio socialdemokrato pakilimo. Akivaizdu, kad priežastis viena ir vienintelė. Partijos pirmininkė patapo Vilija Blinkevičiūtė. Nu jo, socdemai dabar džiaugiasi, kad pagaliau rado tokią tinkamą pirmininkę. Pas socdemus nuotaikos dabar dviprasmiškos. Iš vienos pusės, ir kaip sakėt, smagu, o iš kitos pusės, gaila prarastų metų. Šitiek laiko ieškojo naujo Brazausko, kol galų gale praregėjo, kad jis visai nebūtinai turi būti vyras. Kirkilas nematė, Butkevičius per savo kinius tikrai nematė, Paluckas irgi stopudovai nematė. Jo. O auksas pelenuose seniai blinksėjo, leisiu savo jokauti. Palaukit, bet jeigu dabar išeina, kad šitas Blinkevičiūtė yra Brazauskas, palaukit, dabar taip išeina, kad Brazauskas nėra nei vyras, nei moteris. O čia tokia socialinė lytis? Sakyčiau, labiau ne socialinė, o tokia socialdemokratinė lytis.
Nu, aišku, socialdemokratai gali tik tai save kaltinti, kad anksčiau Blinkevičiūtės neišrinko. Gali kaltinti ir save, bet visada geriausiai kaltinti Briukselį. Jeigu nebūtų Europarlamentas Vilijos nuo 2009 metų pasigrobęs, gal dabar visai kita situacija būtų? O būtent. Ir iš viso šitas dalykas liečia ne tik socialdemokratus, bet ir visas kitas partijas. Jūs bent įsivaizduojat, kiek Europarlamentas atima iš Lietuvos politikos ir iš mūsų visų. Sako, daug atimė. Nu, jeigu jie Keliūnas, Uspaskich ir Tomaševskį į Lietuvą sugrįžtų, tai galva, kad dar geriau būtų. Nu, bent jau mums su jumis tai tikrai naudai išeitų. Įsivaizduojat, kiek mums darbo padaugėtų tada? Sako, aha. Jeigu Kubilius grįžtų? Ai, nieko tokio. Žinojau, kad jau atleidot. Atleidau. Mauzirį, žinokit, kaip aš buvau išgazdintas. Einu savo senamiščių, kaip eilinė senamiščio pėlė ir staiga žiūriu aplinkui į mane žirgai, karietas, vyrai su frakais, galvoju, kokį tai praeitį nusikėliau. O tai kas ten buvo? Filmą filmavo. Filmavo filmą, apie serialą filmavo apie Australiją. Austrija, gal. Austrija. Ką, laikrašinu. Nu jo, Vilniuje dabar daug filmuoja ne tik stebėjimo kameros, bet ir kino kameros. Vilniuje šiuo metu yra filmuojamas serialas apie 19 amžiaus Austriją. Vilniuje atrado Netflixas, Holivudo kino kūrėjai, Europos kinas. Vilnius tapo toks geidžiamas kino prodiuserių, kad turėjo pasisamdyti kino agentą. Su tokiu agentu, Vilniaus agentu, aš ir pasikalbėsiu su Giedriumi Savicku. Rolling. Oi, atsiprašau. Vilniau, dabar aš pakalbėsiu su žurnalistė, ar ne? Mes darom pertrauką, kartokia scena, viskas. Taip, labai malonu, kad tikrai domitės, sveiki, kad domitės puikių aktorium, tai yra Vilnium. Esu jo agentas, Giedrius Savickas. Žinot, prisipažinsiu, tikrai man labai pavydu, nes aš pats bandęs tą aktorystę, žinot, nu bet... Ne, tokiuose projektuose, kaip filmuojasi jau Vilnius, tikrai, man tikrai neteko dalyvauti. Fantastika. O sakykite, kodėl Vilniui prireikė agento? Nu, žinot, todėl, kad labai yra dabar didelis susidomėjimas, labai daug kino prodiusų, kompanijų, nori, kad Vilnius pas juos filmuotųsi, nu, kad kažką tai suvaidintų. Ir tikrai neįmanoma kur spėti, visur spėti, todėl aš padedu atsirinkti įdomesnius, nu, iš tikrųjų, rimtesnius vaidmenis, nu, nes Vilnius jau pasiekė tokį lygį, kad bet ko jisai nevaidina. Tai Vilnius jau tapo žymiu aktoriumi. Tu matai? Na, aš gal pasakyčiau, kad tai yra žymiausias. Nes jisai net aplenkė, nu, žymiausią mūsų Lietuvos aktorių, tai Joseph Budraitis. Joseph Budraitis. Taip, nu, verkia kamputės jau kažkur tai. Ir aš galiu pasakyti, kad Vilnius tai bus pirmasis aktorius, kuris gaus Oscarą. Nu, aišku, ne Koršunovą. Čia toks kino bairis. Cinema joke. Geras, jo. Va, jo, Oskarą pavadint Koršunovą čia. Tas žodžių žaismas, tai kino duona. Pirmą kartą girdžiu. Gerai, surimtėkim. Jo, gerai, surimtėjom. Alva. Sakykite, kaip Vilnius iš vis tapo aktoriumi? Ačiū, įdomu, nes matot, su vietmečiu dar buvo ten keli kuklus pabandymai, tokie jisai filmavosi seklio kalcio nuotykiai. Kalio gal. Nu jo, ir paskui dar jisai filmavosi šitą Electronic Adventures. Elektronikų nuotykiai. Taip. Nu. Kaip ir visi lietuvių aktoriai Vilnius sugebėjo, žinot, suvaidinti amerikietį. Nu, tai vakarietį yra, amerikietį, anglą, vokietį. Čia, o po nepriklausomybės filmavosi jau mažiau. Aišku, buvo bandymų tokiuose mėgėjiškuose erotiniuose filmuose, nu, bet Vilnius tikrai to nesididžiuoja ir nemėgsta, nu, apie tai kalbėti. Bet dabar vaidina jis ko nebe pertraukų? Nu, taip. Iš pradžių vakarų režisieriai pamatė, kad Vilnius gali puikiai vaidinti Rusiją. Jisai vaidino Maskvą, ten Sankt Peterburgą ir Sibirą yra vaidinęs. Nu, bet nepykit, bet jau Vilnius yra per daug talentingas ir jis neužsidarė tik vieno tipo vaidmenyse. Todėl šiandien jisai sėkmingai vaidina vieną. Tai Vilniaus stiprybė istoriniai filmai? Nu, žinot, čia yra, aš nežinau, tikrai ne. Vilnius gali suvaidinti bet ką. Jam, pavyzdžiui, pavyksta įsikūnyti tikrai į Stokholmą, Londoną, Berliną, o seriale jaunasis Wallanderis, jisai taip gerai suvaidino Malmę, kad prodiuseriai iš karto pasamdė Vilnių antram sezonui. Taip. O tai iš kur Vilnius toks talentingas? Dievo dovana. Nu, žinot, aš tikrai daug majačinęs esu teatre ten su visais ir
tokio gero aktoriaus aš tikrai anksčiau nebuvau sutikęs. Jis įsikūnė, suprantate, personažą ne tik išoriškai, bet ir vidumi. Nu, todėl gali, nu, tikrai puikiai gali suvaidinti net New Yorko interjerą. O koks buvo didžiausias iššūkis? Ką sunkiausia buvo suvaidinti? Vilnius yra vaidinęs Jeruzalę BBC filme Eichmann Show. Ir žinokit, aš pats netikėjau, kad Vilnius sugebės, nu, bet dabar atvirai sakau, kad pati Jeruzalė nebūtų geriau savęs suvaidinus. Garsiausias Vilniaus vaidmuo, tai aišku, buvo seriale Černobylis. Taip, taip, tikrai, taip. Ir žinot, nuostabiausia, kad beveik be grimo vaidino. Ir vaidmuo, nu, čia yra ne šiaip kažkokia meilės dramelė, kur užtenka gražiai atrodyti, o praktiškai čia yra apokaliptinis filmas, kur miestas turi atskleisti baisumą, nerimą, pavojų. Čia yra all spectrum emotion, nu, tai yra visas spektras emocijų. O Vilnius stiprus visuose žanruose? Taip, taip, tai tikrai taip, labai geras klausimas yra. Jis yra vaidinęs ir kariniuose filmuose, ir kostiuminėse dramose, ir trileriuose. Vilnius yra vienas iš tų aktorių, kurie sugeba panaudoti net, ne, nesimato čia, bet televizijos bokštą. Filme apie Kalnietį taip ir padarė. Tikrai, su komedijomis gal tik kiek rečiau Vilnius prasideda. O kodėl? Nu, nes jėkingiausios komedijos yra vis tiek tos, kur yra rusas, Baltija su meškere. O matot, Vilniaus, nu, ežerai nėra stiprioji Vilniaus pusė. O Vilnius turi konkurentų? Kaip kaimyninės sostinės? Ryga. Jo, Ryga sovietmečiu yra vaidinusi Paryžių muzikinėme filme Trys muškietininkai. Nu, bet čia tarp mūsų, žinot, bet vaidmuo tikrai yra labai nevykęs. Bojarskis ten joja, dainuoja apie Paryžių, bet vis tiek matos, kad Ryga. Talinas neseniai buvo ten gavęs vaidmenį pas ten Christopherį Nolaną filme Tenet. Bet ten yra tiek daug spec efektų, ten sprogimai, kompiuterinė grafika, kad nu, Talino talento per jos visiškai nesimato. Kokie projektai šiuo metu kviečia Vilnių filmuotis? Nu, tikrai yra labai daug, bet mano svajonė yra, kad Vilnius nu, nusifilmuotų James'e Bond'e. Oi, atsiprašau. Taip. Galit sujungti, jo, perjungiu telefoną. Taip. Atsiprašysiu, užsienietiškas čia numeris, gali būti svarbu labai. Labadiena, aktorių agentūra, taip. Klastingas, kastingas, taip. Ar Vilnius galėtų suvaidinti Haną? Nu, įdomus pasiūlymas, tikrai Vilnius neigiamo herojus dar nevaidino. Atleiskit, čia svarbu, matot, blogiuko vaidmuo, nesuprantat. Papasakokit daugiau apie filmą, apie žanrą, taip. Kas dar filmuosis? Žuvų turgų galėtų suvaidinti laisvai. Jo, viskas gerai. Aha. Toj palauk. Kągi, netrukdykim daugiau Vilniui rinktis vaidmenų. Iki, ačiū. Davai, raulinam. Viskas, filmuojam. Stop, Vilniaus, stop. Nu, aš suprantu, baroko per daug. Nu, bet baroko per daug. Pervaidini. Davai iš naujo. Ai, žinot, ko dar... Žiūrėk, pas. Davai, opa. O žinot dar, ko negalėtų suvaidinti Vilnius? Vieno dalyko. Šilalės. Nes niekas nežino, kas tai yra. Čia irgi toks bairis mūsų. Hop, pū. Taip, Vilniau, 1-0. Sūrski, žiūrėkite, kokią situaciją susiklostė. Kauno savivaldybė neduoda leidimo LGBTQ ten, ar kaip ten, paradoj. Bet to pačiu Kaunas kaip ir ruošiasi tapti Europos kultūros sostinę. Nemato prieštaravimo. Nu, šiaip Europa, tai pasisako už visų lygias teisės, už lygybę, už įvairumą. Tai gal, sakau, Kaunas taip nepasirengęs dar tapti Europos kultūros sostinę? Nekelkite Kaunui nepasiekimų tikslų. Kodėl jūs primetinėjat Kaunui europinės vertybės? Tiesiog Kaunas pats norėjo būti Europos kultūros sostinė. Kaunas europietiškumo pakankamai pasisėmė per Eurolygą. Daugiau jam ir nereikia. Būtent per Eurolygą Kaunas ir pademonstruoja savo tolerantiškumą LGBT bendruomeniai ir kultūrai. Kokiu būdu? Kai dar neįskanduoja, kad teisėjas yra seksualinių mažumų atstovas. Bet Europos kultūros sostinės idėja... Bauzerį. Eilinės kultūros. Europa prisižiūro nuo Lisabonos iki Berlyno. O į dešinę nuo Berlyno jau yra Rytų Europa. Kaunas yra Rytų Europos kultūros sostinė. Rytų Europos kultūros sostinė. Nu ir kokia ta Rytų Europos kultūra? Savita. Ne kažkoks gatvės menas, o gatvės homofobija. Ne šiuolaikinis šokis, o šiuolaikinis driftas su senu BMW. Instaliacijų ir performansų Europa yra jau prisižiūrėjusi. Parodykim Kauno tikrą vidinę kultūrą. Bet ar tai nesukompromituoks keks? Ko tokia?
KEKS. Kaunas Europos kultūros sostinė. Sutrumpinimas KEKS. Klaida. Visi puikiai žino, kad Kaunas garsėja ne keksiais, o spurgom. Kauno spurgos. Buvot kada nors valgėt? Kauno spurginiai. Nemėgstu spurgų. Snobas. Kauno spurgos jam per prastos. Biški nusivažiavom nuo temos. Pasakysiu taip, kad Kaunas, drausdamas LGBT visus renginius, demonstruoja savo priešiškumą europietiškoms vertybėms bei atvirumui. Ir lygiom teisė. Taip. Visko, kuo gyvena dabartinė Europa. Kitaip sakant, Kaunas būna savimi. Na, šiaip turiu kitą pasiūlymą. Kaunas galėtų pasiskelti laikinąją Europos kultūros sostinę. Laikinumas Kaunui yra įprasta būsena. O ką mes tokiu būdu pasiektumėme? Kaunas laikinai priimta europietiškas vertybės. Laikinai. Nu, čia išeitis. Laikinai būtų galima ir pademonstruoti toleranciją. Laikinai galima būtų ir leisti LGBT eitynės. Bet tik laikinai. Tai va dabar toks pasirinkimas. Ar Kaunui laikinai pabūti europietišku miestu, ar amžinai likti tokio rytų Europos? Nu, tai rytų Europą. Su labai skaniom spurgom. Kaunas, apsispręsk. Visiems girdėta ir visiems matyta, ir verslo žodis kleidus kažkada. Nepakartojama blondinė Zita, ekrano ir Mažeikių legenda. O tai kas per kraštas tų Mažeikių, turbūt ne viena šiandien pasiklaus. Jei nori tu suprast, Mažeikius reikia, kaip Zito žvilgsnio kieto ir gilaus. Kadaise Kuršių Kreivė ir Krivaičiai gyveno šičia metų daug, oi daug. Bet aštriadančiai ir pikti Žemaičiai užpuolė juos ir liepė eiti lauk. Šitaip mes Mažeikių miestą gavom, tarsi trofėjų čia jums nejuokai. Jei net su Latvijais mes dėl jo kariavom, tai reiškia viskas čia labai rimtai. Nors teka čia ne Elbė ir ne Vysla, o tik nuo seno mylima venta. Bet miestas turi savo aukso gyslą, kuria pulsuoja kvepianti nafta. Ir Mažeikiai gražina tėvynę, ir pavyzdį gerovės rodo mums. Kiekviename name po degalinę ir mūsų laimės niekas nesudrums. Mažeikius valdo meras, o ne caras, bet mums dar neiškrito iš galvos. Kaip tikro vyro valdomas Romaras patapo čempionu Lietuvos. Orlen maras klando virš tėvynės, bet širdyje netyla ir gana. Aš rudeninis paukštis, rudeninis, Mažeikių žemė gimusi daina.